Kažką reikia pasakyti apie Travoltą. Travolta. Pats protingiausias iš kaimo. Tik tai bandantis surasti teisybę. Visada yra tas klausimas, kodėl kaimas turi būti paliktas ir pro jį pravažiuoti. Nes nu, vis tiek kaime gyvena žmonės. Tai kartais galima ir sustoti. Spektaklis bus išskirtinis turbūt dėl to, kad, kad visi turbūt prisimins, kaip reikia grįžti prie ištakų ir kaip vaidinti. Ir tai yra labai sunku padaryti, nes sunku tiesiog, kai tu nuo to pabėgi ir pripranti prie vieno, o reikia grįžti prie kito. Aš manau, kad turbūt čia bus tas režisierius, kur pagaliau mes išvažiuosim parodyti į Rygą spektaklį. Ir aš labai tikiuosi, kad mes išvešim į Rygą. Ir jis, aš manau, kad jis ir pats galų gale finale turėtų suprasti, kad reikia išvežti tą spektaklį.